Ieško atakos tesinio Mindaugas Girdžiūnas. 10 sekundžių iki išpolio pabaigos. Prieš jį po susikeitimo lieka Vaidas Čepukaitis. Čia jau greičio pranašumą turi Girdžiūnas. Gerai uždaro koridorių Kenny Gainsas. Bičkauskis su komandos draugais nenuskubėjo laiku į greitą ataką. Zacharovas bando žaisti iki galo prieš Minhimą, tačiau jaučia, jog į pagalbą gali ateiti Stipčevičius. Jo sudėtingas metimas prašė pražangos Rokas Stipčevičius, prašo jos ir Dainius Adomaitis, tylis teisėjų švilpukas. Čia šiek tiek gal ir vaidino Stipčevičius. Akivaizdžiai ieškojo kontakto. Taip. Mūsų kolega Ignas yra pasiruošęs pakalbinti Karolį Gušiką. Palėtė Sinovėco ranką. Matulis apmaudė situaciją trečiojo asmeninė. Reikia užlės vietą Martynui Varnui.